Gruodžio 9 dieną Vilniaus mažajame teatre įvyks trečioji šio sezono premjera. Spektaklį Motina pagal rusų dramaturgijos klasiko Maksimo Gorkio pjesę pristatys režisierius Kirilas Glušajevas. Naujajame Vilniaus mažojo teatro spektaklyje vaidina solidi 11 aktorių komanda. Scenoje žiūrovai išvys pagrindinį Vasos Železnovos vaidmenį kuriančią aktorę Eglę Gabrėnaitę, už geriausius pernykščio sezono vaidmenis auksiniais scenos kryžiais apdovanotus aktorius Gintarę Latvėnaitę ir Darių Gumauską, bei visą skirtingų kartų aktorių ansamblį. Mantą Vaitiekūną, Rimantą Bagzevičių, Agnę Šataitę, Gabrielę Tuminaitę, Mindaugą Capą ir kitus. Spektaklio režisierius Glušajevas kuria pagal iki revoliucinė pirmąją Gorkio pjesės Vasa Železnova redakciją. Skirtingai nei antrajame, kur kas labiau socialiai ir politiškai angažuotame Gorkio pjesės variante, pirmojoje versijoje dramaturgas į pirmą planą iškelia irstančio šeimos tragediją. Tai yra ta sielos kuršnebylystė, reiškia, kaip viskas yra viduje, bet sunku išgirsti, sunku pasakyti, bet tai yra, tai vat, tada, man atrodo, aktualumas ir reikalingumas. Spektaklio epicentre įspūdingai iškyla aktorės Eglės Gabrėnaitės įkūnijamos motinos figūra. Aktorė pabrėžia, kad Gorkio temos, gvildendos lygiai prieš 100 metų, nepraranda aktualumo ir 21 amžiaus visuomenėje. Tai yra fantastiškai aktualus. Vos nepasakiau poetas. Bet ir poetas. Jis ir buvo ir poetas. Ir poetas. Tai yra totaliai reikalinga šiai dienai. Vat skaitai jį. Ypatingai, kiek man tenka susidurti ir su jaunais žmonėm, ar ne, studentais. Ir aš esu taip ant pulso santykiuose su tėvais ir taip toliau. Gorkis kalba apie tai, kas pas mus lyg yra, ar ne, pas visus. Kaip Kirilas sako, kad meilės dabar tos taip mažai, ar ne. Jinai yra kažkur užslėpta. Bet ant tiek pasiplovė viskas, kad susivienodino ir meilė, ir nemeilė, ir dėkingumas, ir nedėkingumas. Gorkis kalba apie tokius dalykus, kur aš galvoju, tai yra būtina šiandien išgirsti visiems. Spektaklio Motina premjera gruodžio 9, 16, 27 valstybinėme Vilniaus mažajame teatre.